Populiarėjant laisvai samdomų darbuotojų paslaugoms, bendradarbystės centras Piečius įkurtas Rokiškyje. Jam pasirinkta unikali vieta istorinėme dvaro komplekso pastate. Manau, kad va, toks mūsų sprendimas yra labai geras ženklas. Ir akstinas atvert tuos įspūdingus paveldo objektus, kurie būtų ne tik turistų, bet ir verslininkų traukos centru. Juolab, kad mes turim tą tradiciją nuo Grafutės Devauzų, praktiškai nuo 18 amžiaus, verslumo ir mecenatystės, kur tiek kultūra, tiek verslas, tiek miesto gyvenimas yra labai tamprai susiję. Rokiškio meras pasakojo būtent apie šitą pastatą, tai kad čia anksčiau būrėsi kalviai ir mes tikrai tokią idėją ir palaikome, kad čia galėtų būti verslo kalvė ateityje turėti šitą būtent pavadinimą. Dažniausiai, nesant tokiom erdvėm, jie būrėsi kavinėse, galbūt kažkas eina į bibliotekas, kažkas kažkokių va, tokių viešų erdvių. Tačiau, žinoma, tos erdvės yra labai laikinos ir jos ne visai pritaikytos darbui. Tai pamatę šitą trūkumą, pamatę šitą verslų poreikį, mes ir įgyvendinom tokią idėją ir suteikėm verslam galimybę ateiti čia, būti su bendraminčiais ir pasijusti kaip, kaip dirbant ar ne organizacijoje, įstaigui, kai tu turi kolegas, kai tu gali su jais pabendrauti, pasidalinti kažkokiais savo asmeniniais ar ne įvykiais, gali pasidalinti savo iššūkiais ir problemomis ir kartu jaustis ir tą bendruomenės dalimi. Pirmieji Spiečiuje planuojantis dirbti verslininkai jau registruojasi. Vienas iš jų kurį laiką apie tokią vietą svajojas Dovydas. Teko ir pačiam lankyti svečiuose viename kitame hube ir galvodau, kaip būtų faina, Rokiškį tiesiog mišiukai, tas kolektyvas, tas apvalus stalas, prie kurio galima susėsti, pasidėti baltą lapą ir kurti idėjas. Tai čia labai graži idėja, iniciatyva ir tikrai labai to laukiu. Nebereikės vieni sostinė važiuoti. Ta aplinka tokia, kurioje tiesiog jausies truputėlį produktyvesnis ir galėsiu su žmonėmis pasitarti ir ta energija, kuri kvėps vieni kitus, mane ta idėja žavi ir aš to laukiu. Ir tikrai noriu greičiau pakeisti namų aplinką ir darbuotis kažkur, kur galėčiau ateiti kaip į darbą. Jau dabar yra bendraujama su būsimais Piečių nariais, suteikiama visa informacija, nes tikrai dar daugeliu yra neaišku, tai ką čia galima gauti, tai kas tas Piečius, tai kas čia galės ateiti, kas galės naudotis erdvę ir panašiai. Tai kol kas visus informuojame apie galimybes ir jau dėliojame pagal visas rekomendacijas ir reikalavimus, kaip saugiai mes galėtume ribojant žmonių žinomą srautą, laikantis visų higienos reikalavimų, priimti ir jau leisti dirbti tikrai ribojant spiečių, tų vadinamų mūsų spiečiaus narių kiekį patalpose. Yra 5 darbo vietos, kompiuterizuotos darbo vietos, tačiau yra daugiau dar tų zonų, kur galima šiuo metu esu, tarkim, susitikimo erdvėje prie stalo, kur tu tikrai netrukdomas gali turėti online skambutį su klientu arba su partneriu. Lygiai taip pat už manęs yra erdvė tokiam galbūt neoficialesniam susitikimui arba tiesiog darbui ant mažesnio stalelio pasidėjus kavos puodelį. Dar turime ir tokią atskirą erdvę, kaip sakom, poilsio, bet jeigu jinai tuščia, galima panaudoti ir darbui, tai yra tokių atskirų erdvių, kur dar galima pasinaudoti jomis. Naujai įrengtose patalpose žadama mokymų ne tik čia besilankantiems verslininkams, o tiems, kas atitiks keliamus reikalavimus dirbti Spiečiuje, bendradarbystės centro paslaugos yra nemokamos.